Šitoj dienoj panaudojau arpedžio su pridėtu bosu. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Šešta styga, bosas gali kisti priklausomai nuo akordų, šešta, trečia, antra, pirma, antra, trečia, ketvirta, trečia. Ir kad nebūtų nuobodu, taip pat kitą dalį dainos grojau ritmu. Vėlgi labai standartinis populiarus ritmas, kad jūs jį gerai įsisavintų. Viens, du, trys, viens, du, trys. Smulkiau paspaudę nuorodą, jūs galite pasimokti iš tos ritmus. Nori groti gitarą? Atsisiųsk programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Naktis baisiai gilios, gegužės vyšniom linko, laukų žiedų pripylė, rugiais per lauką plaukiam ir vargų netikėjom, akim išraižėm dangų, kalbas kalbėjom vėjam, nebežinau, kas daro soj, kada leta. Tada leta lūžė ir kas mane nuvirgė, ar tu jau arba lūžės, būtą džiaugsmą žingsnės, jom dalim dalinom, tam bužai paižiūrėjo, vietus lėlyjom lyjo, dabar tik tai beliko. Vieni prisiminimai, nes mūsų meilė buvo, kaip tų vaikų žaidimai. Nebežinau, kas daro soj, tada lėta lūžė, ir kas mane nuvirgė, ar tu jau ar gegužė. Ir kas mane nukirti, ar tu jau ar gegužė. Мене ну гірде, а ту йо варге гужись.